Svarstote apie saulės elektrinę? Sunkius darbus palikite mums, o jums teliks mėgautis saulę. Elektrum. Viskas apie energiją. Labas, aš Eglė ir šiandien tiek žinių pradėsiu nuo įdomesnių Nausėdos biografijos faktų. Pasigirti savo veiklą sąjūdyje ir savo ryšiai su judėjimu mėgstantis mūsų prezidentas Gitanas Nausėda pasirodo nėra toks šventas kovotojas, kokiu dedasi. Dovydas Pancerovas iš Lietuvos ypatingojo archyvo ištraukė jo ekscelencijos prašymą stoti į komunistų partiją. Partinis bilietas Nausėdai buvo išduotas 1988 metų birželio 27 dieną. Tačiau nei apie stojimą, nei apie bilietą šalies vadovas niekada nėra užsiminęs. Net savo VRK anketoje nenurodė. Prezidentūra sureagavo. Prasidėjus sąjūdžiui, Nausėda komunistų partijos veikloje nedalyvavo, o nenurodė, nes klausimas buvo neprivalo užpildyti anketos dalyje. Koks nuoširdumas. Pavyzdžiui, prezidentė Dalia Grybauskaitė priklausymą komunistų partijai deklaruodavo per visus rinkimus. Konservatorius Paulius Saudargas nusistebėjo, kodėl Nausėda tokį keistą sprendimą priėmė jau sąjūdžio metais. Seimo narys Eugenijus Gentvilas įsitikinęs, kad Gitano tikslas buvo karjera. Panašios nuomonės laikosi ir politologas Ainius Lašas. Prisijungimas planuotas karjeros žingsnis. Jis netikė, kad prezidentų išaiškėjęs faktas pakenks. Jam antrina istorikas Egidijus Aleksandravičius. Tai yra banali smulkmena. Kitas istorikas Algimantas Kasparavičius sako, kad šis faktas primena to meto žmonių spalvos pakeitimą dėl naudos sau. Tačiau aptariamą laikotarpį tyrinėjantį mokslininkę Neriją Putinaitę atkreipė dėmesį, kad stojimas į komunistų partiją tuo laikotarpiu nereiškia kitos pusės pasirinkimo. Žodžiu, dėl karjeros taip darė ir ne vienas. O buvęs prezidento rinkimų štabo ir komunikacijos vadovas Aistis Zabarauskas teigė, iš vis nežinojęs apie partijos biletą. Nausėda apie sąjūdžio laikus yra užsiminęs ne kartą. Nes nei apie tai jis kalbėjo komentuodamas Bartoševičiui mestus kaltinimus dėl pedofilijos ir 2019 metais, kai per Baltijos kelio 30-metį pakeitė versiją, kur pasipiršo žmonai. Gal dabar sakys, kad iš tikrųjų tai vyko per partijos suvažiavimą? Įdomus faktas. Lietuvos persitvarkymo sąjūdis buvo įkurtas 1988 metų birželio 3 dieną, vadinosi 3.5 savaitės prieš Gitanui gaunant partinį biletą. Kodėl mūsų aukštas gražus pasirinko stoti į kenkėjišką partiją? Ir kodėl sąjūdžio mitinge stovėjo toks rūškanas ir piktas? Ar naujas faktas apie prezidentą pakeitė jūsų nuomonę apie jį? Padiskutuokime komentaruose. Visi svajoja pamatyti JAV eksprezidento Donaldo Trumpo už grotų, galėjo mėgautis beveik išsipildžiusią svajonę. Atvykęs iš namų Floridoje į teismą New York'e, oranžinis chaoso kelėjas buvo suimtas ir prieš teismą trumpam uždarytas į areštinę. Jam buvo pareikšti 34 kaltinimai dėl verslo dokumentų klastojimo siekiant nuslėpti jam kenkiančią informaciją nuo rinkėjų ir dėl 2016 metų rinkimo kampanijos metu sumokėtų 130 000 dolerių porno žvaigždei Stormy Daniels už tylą. Trumpas visus kaltinimus atsakė nekaltas. Jis priekaištavo teisėjui ir prokurorams bei tvirtino, kad byla iškilta politiškai. O vėliau dar kartą pakartojo: This fake case was brought only to interfere with the upcoming 2024 election, and it should be dropped immediately. Ir iš vis, Donaldas galvoja, kad su šiuo teismu our country is going to hell. Trumpas bandė trukdyti teismo procesui, bet buvo įspėtas. Be to, teisėjas Juanas Merčinas patarė Trumpui susilaikyti nuo pareiškimų, kurie gali kurstyti smurtą ar pilietinius neramumus. Bet tu gyvėjui neįsakysi nepūsti, o upės tėkmės nepakeisi. Taigi nereikia stebėtis, kad Trumpas užpuolė Merčiną tvirtindamas, kad turi jo nekenčiantį teisėją. Respublikonai iš esmės susibūrė aplink kaltinamą prezidentą ir palaiko naratyvą, kad byla yra politiškai motivuota. Kraštutinių dešiniųjų Džordžijos kongresmenė Marjorie Taylor Greene net palygino Trumpą su Nelsonu Mandela ir Jėzumi, kaip neteisingai suimtomis istorinėmis asmenybėmis. Nuo Bidenas principingai atsisakė komentuoti reikalikus. Pasibaigus istoriniam teismo procesui, Trumpas sėdo į savo kortežą ir išvyko į Floridą be jokių ikiteisminių apribojimų. Kita bylos posėdžio data numatyta gruodžio 4 dieną New York'e.
Labiausiai tikėtina, kad pasibaigus procesui bus skirta bauda, tačiau yra tikimybė, kad jis gali būti išsiųstas į kalėjimą. Tačiau net nubaustas ar pasodintas į belangę, jis vis tiek galėtų kandidatuoti į prezidentus. Štai jums tikroji svajonių ir galimybių šalis. Kaip aiškia, žinia, kad Rusija perims pirmininkavimą Jungtinių tautų saugumo tarybai, buvo tik laiko klausimas, kada prasidės cirkai. Ilgai laukti nereikėjo. Teroristinė valstybė į Jungtinės tautas skaityti pranešimą pakvietė karo nusikaltėlį. Ne, nedrebantį senuką Jungtinės tautos neturi tokių ilgų stalų. Buvo pakviesta nuteista vaiko teisių Rusijoje įgaliotinė Marija Lvova-Belova. Bet geras sutapimas, ne? Tik Rusija perima pirmininkavimą, iš karto stoja karo nusikaltėliai. Aišku, prie tribūnos ji nestovės, nes ją toj pat suimtų. Ji paskambins per Zoomą. Dobrį rano. Na, o Lenkijoje kalba ir lankosi herojai. Į Varšuvą oficialaus vizito atvyko Ukrainos prezidentas Volodymyras Zelenskis. Tai pirmas kartas, kai apie Zelenskio vizitą pranešama iš anksto. Analitikai teigia, kad Ukrainos ginkluotosios pajėgos surengė sėkmingą kontrataką prie Adyivkos. Čia verda vieni aršiausių mūšių. Ir ten rusai sugeba gauti į kaulus. Niekur nesiseka. O dar ir artėjantis rimtesnis kontrpuolimas. Ukrainiečiai pradėti raginti trauktis iš okupuotų teritorijų, jei gali, arba ruoštis ir saugoti save bei vaikus. Manau, kad kvietimas bėgti iš okupuotų teritorijų galioja ir patiems okupantams. Lengviau bėgti, kai iš paskos nesivėja piktas vakarietiškas tankas. Na ir trumpa žinia humoro ir fantazijos LT mėgėjams. Ukrainos kibernetinių aktyvistų grupė Kybersprotiv arba Kiberpasipriešinimas pranešė, kad įsilaužė į Michailo Lučino sekmadienį kavinėje sprogusio tatarskio draugelio AliExpress paskyrą. Lučinas rinko pinigus, už kuriuos ruošiasi pirkti dronus okupantams Ukrainoje. Tačiau hakeriai juos išleido ne dronams, o ukrainietiškai simbolikai ir sekso žaislams, kurių mišai pripirko už 23 tūkstančius eurų. Dabar tiesioginio to žodžio prasme Lučinas galės užsipirkti. Seniau apie šnipus pagrindai girdėdavom iš naujų Jameso Bondo ar kitų kine rodomų filmų. Dabar šnipai atsiranda visur. Baltarusiško KGB vadovas Ivanas Tertelis pranešė, kad Baltarusijoje sulaikyti Lenkijos ir Baltijos šalių šnipai. Tertelis teigia, kad agentus KGB identifikuoja dideliais mastais ir apkaltino vakarų valstybės, rengiant stovyklas, kuriuose ruošiami kovotojai ir planuojami teroristiniai išpoliai. Jis aiškino, kad buvo sulaikyta ir dešimtis Ukrainos piliečių. Tuo tarpu Lietuvos užsienio reikalų ministerija teigia, negavusi jokios informacijos, kad tarp sulaikytojų gali būti lietuvių. Vazda nurodė, kad iš vis neturi jokių komentarų šio klausimo. Mes Baltarusijai irgi turim priekaištų. Lietuva kelia tarpvalstybinę bylą prieš Baltarusiją dėl neteisėto migrantų įvežimo. Tokį pasiūlymą iškėlė Teisingumo ministerija. Šį klausimą siekiama nagrinėti arbitraže arba tarptautiniame teisingumo teisme. Lietuva iš Minsko sieks prisiteisti bent 120 milijonų eurų, bet tikslesnė suma dar skaičiuojama. Tai manau, mes su Baltarusija kaip Sigel su Sodaičiu susitiksim teisme. Blitz naujienos. Prancūzijos prezidentas Emmanuelis Macronas pirmojoje kalboje po atvykimo su vizitu į Kiniją sakė, kad Kinija galėtų atlikti svarbą vaidmenį ieškant kelio į taiką Ukrainoje. Šią savaitę Pekine lankysis ir Europos komisijos vadovė Ursula von der Leyen. Politikų tikslas – pakreipti Kiniją toliau nuo Rusijos. Balsai Vilniaus rajono mero rinkimuose nebus perskaičiuojami. Lietuvos vyriausiasis administracinis teismas atmetė tokį Lietuvos Lenkų rinkimo akcijos Krikščioniškų šeimų sąjungos prašymą. Pergalę šventę socialdemokratas Robertas Duchnevičius rinkimus laimėjo 526 balsų persvarą. Vyriausybė pritarė siūlymui įvesti laikino bankų solidarumo įnašą, kurio lėšos būtų skirtos karinio mobilumo ir infrastruktūros projektams. Finansų ministrė Gintarė Skaistė sako, kad kalbos, jog tokiu būdu bus apribotas bankų stabilumas ar likvidumas, nepasteisino. Viktorijos Siegel ir Lauryno Sodaičio namuose įvyko konfliktas. Jį buvo iškvisti policijos pareigūnai ir greitosios pagalbos medikai. Specialistai atkreipė dėmesį, kad smurtas artimoje aplinkoje gali pasitaikyti bet kuriuose, ne tik asocialiuose šeimose, o žinomiems asmenims kreiptis pagalbos yra dar sudėtingiau. Primenu, kad komentaruose padiskutuotumėt, ar naujas faktas apie Nausėdą pakeitė jūsų nuomonę apie jį ar visgi ne. O gyvūnų augintojus raginu saugoti sofų žudikių. Jos pasiglemžė jau ne vieną auką.
Komentarų metas. Pakalbėkim šiandien apie laikus, kurių kaip visada pamišęs prašo Timūras. Komentaruose Cerera 69 sako, kad jau kelis mėnesius deda ant mūsų video laikus. Šunuolis arba šunuolė. Labai gerai. Iki metų dar kiek trūksta, bet vis tiek gerai. Tuo tarpu El Pablo lenkia visą sugalvojęs geriausią laikdėjimo strategiją. Pirma dedam, o paskui žiūrim. Juk pripažinkit, dar nebom nuvylę, tiesa? Na tai sudėkit laikus ir pabandom aplenkti Timūrą. O šiandien tiek žinių ir pasimatysim ryt. Čiau!